Radio stotis Lietuvos. Mūsų visa studija ryškiai nušviesta saulės, todėl kad joje du žmonės iš saulės miesto. Laura Remikienė ir Rolandas Janušas. Sveiki. Labą dieną. Labą dieną visiems. Mes tik scenoje pora. Mes gerai sutarėm, dėl to ir mes dar dainuojam kartu, nes mes visai panašių kampų žiūrėme gyvenimą ir į muziką. Tai šiandien įsiaiškinama, kad mes jau išvesime penkmetį. Kaip susikūrė, tai mes taip kažkaip neaiškiai, ne tai kad neaiškiai, bet taip, kaip čia taip, plaukiančiai. Minčių buvo, pakalbėdavom apie tai ir tiesiog turbūt atsirado tada proga, kad Laurai projekte vienam prireikė vyriško balso. Taip. Ir tas vyriškas buvo šalia. Aš labai gerai atsimenu, kad važinėjau dviračių pajūryje ir paskambinau Laurai, sakau, man atrodo, kad reikėtų tu daugiau tų dainų kurk. Darom mes jo tą aktyvesnį dueto gyvenimą. Prisiprašęs. Jei tik tai, aš tik pasiūliau mandagiai. Aha. O jei tik to tai reikėjo ir aš dabar nebespėjau jau. Kodėl grupė Vairas vadinasi Vairas? Aš kiek suprantu, tai yra Šiauliai, tai yra Vairas, dviratis ir gal aš klystu. Taip, tai yra Šiauliai, tai yra dviračių gamykloje susikūręs ansamblis 1960 metais ir jis po kol kas gyvuoja, kad ir gamykla jau visiškai nieko neturi, mes su gamykla nieko neturim bendro, bet tiesiog keisti tą pavadinimą būtų kažkaip ir keisti. Dar vieną priežastį žinau. Tu sakai, kad nori vaikystėj, norėjai būti vairuotoju. Taip. Tai va, dėl to vairas. Ne, todėl, čia dėl to, kad aš vairė esu, turbūt mano, jo. Turiu statistiką dėl pedagoginio darbo stažo, tai yra apie 30 metų jau, tai o kiek vaikų, tai tikrai nežinau, nes jau daugelis iš tikrųjų jau ir patys dirba panašių kelių kaip ir aš, tai kažkiek nemažai. Dainuojame tol, kol vaikas nori dainuoti ir kol matau, kol dega širdis muzika. Kitu atveju mes nedainuojame. Ir nepildom, kaip sakoma, nenusisekus, žinot, būna tėtis norėjo tapti dainininku, netapo, bet labai nori, kad jo sūnus taptų dainininku, bando kaip nors užkrauti savo svajonę vaikui, tai tas variantas pas mane negroja, nepraeina ir iškart mes kažkaip su tam vaiku sakau, žinai, sakyk tėčiui. Ta prasme, jūs pajuntate, kad vaikui čia nelabai ir vaikas pats ko gero pasisako. Yra daug kelių gyvenime, ne vien tik dainavimas, tai tas, kuris labiausiai, tai jums labiausiai ir tiks. Kas yra dainos riešutų žydėjimas autoriai? Autoriai yra muzikos autorius Olegas Ditkovskis, yra, o teksto Sigitas Geda. Ditkovskis kažkada tai dirbo Šiauliuose ir jis vairui padovanojo šitą sukūręs kūrinį gražiausią. Laura, apie ką ir kam yra skirta dainelė Tuk Tuk Širdelė? Ji iš tokių dainų, kurios gimsta kažkur, vat būna tokių, kurias kuri sėdi ir kuri, ar ne. Mhm. Būna, kur pradedi kurti ir ateina ta mūza kažkaip įsijungia, o būna, kad pirma mūza. Tai va čia tas variantas, kada jinai pati suskamba, žinot, tokia būna tokių dainų. Tai ir ta daina tokia ant to jausmo tokios platformos pakankamai nevaikiškos, sakykim, bet gavosi tie mažybiniai žodžiai galbūt tas vėl kažkoks tas keistas mūzos apsilankimas. Tai nėra daina vaikams, nors ji pateikiama dabar taip pakankamai vaikiškų tokių, ar ne, atspalvių, bet tokia ten yra sudėti pakankamai gilus saugusio žmogaus išgyvenimą. Tai yra... Mano gyvenimas praktiškai viskas muzika. Jei turėčiau, patiktų man tą piešti, patiktų vis pieštukus, nusipirkau jau, vlamasterius irgi, akvarelė ir akrila irgi, bet kažkaip neprisėdu normaliai. Kol kas vien muzika mano gyvenime. O aš visą gyvenimą... Dviratis. Dviratis, jo, tas tinka. Bet aš visą gyvenimą vargstu su technika, su automobiliais. Dabar ir laivai prasidėjo, nu žodžiu, iš jau pats pradėjau stebėtis, ar man bereikia. Pasikėme laivą stovę dabar. Labiausiai bijau moterų mokytojų, bet likimas taip suvedė, kad aš jau 30 metų vedęs mokytojų matematikos. Oi. Ir pats dirbi mokyklai. Ir šito bijau irgi. O beje, pačiam su matematika kaip sekėsi vaikystėje? Per vieną egzaminą jau turbūt vyresnis matematikos mokytojai pasakė, sukurk dainą apie matematiką ir aš tau pasirašysiu. Ir taip ir atsitiko. Su kuo iš jaunų populiarių Lietuvos atlikėjų norėtumėte įrašyti bendrą kūrinį? Na čia duetas, bet vat, jau reikia ne viens kitą rinktis, o kažką iš jaunų atlikėjų Lietuvos.
Aš su Dainu to varnu. O aš jau su juo taip jau turiu. Lelele. Tai gerai, Dainotas Varnas, Laura su Dainotu Varnu. Aš kažkada pagalvojau, aš bet daug anksčiau prieš Euroviziją pagalvojau, kad aš gal net pirmą kartą pamačiau, kada Monika Liu su aktorių trijo dainavo Aš myliau tave tau nežinant. Mhm. Aš žiūrėjau, kaip aš mano pirmą mintis, dieve kokia fainuolė, kaip norėtumėm. Neištirpk dabar, neištirpk. Gerai, viską.